Sveiki, dekane. Sveiki. Sakykit, koks būtų vienas žodis, kuriuo galėtumėte apibūdinti Kauno kolegiją? Nebejotinai, lyderiaujanti kolegija. Sakykit, kuo išskirtinė medicinos fakulteto bendruomenė? Medicinos fakulteto bendruomenė puoselėja ilgametės specialistų rengimo tradicijas. Praeitais metais mūsų medicinos fakultetas pažymėjo 100-ąsias savo įkūrimo metinės. Jau daugelį metų, 100 metų mūsų studentai ir dabartiniai studentai mokosi gerumo, nuoširdumo, pagarbos, netgi ir artimo meilės žmogui, pacientui, tam, kuriam bus teikiama paslauga. Jūs pats dirbate jau 30 metų čia. Sakykit, kas jums čia labiausiai patinka? Man čia labiausiai patinka, kad mūsų organizacijoje yra sudarytos puikiausios galimybės tobulėti, kelti kvalifikaciją, plėtoti profesinės kompetencijas. Man labai patinka, kad čia darbuojasi labai pareigingi, kūrybingi, atsakingi dėstytojai, kurie žinias, gebėjimus su pagarba ir meile atiduoda mūsų studentams. Man labai patinka studentai, kurie motivuoti, kurie gabus pasirengę studijoms, labai kultūringi. Tokių studentų gali pavydėti tikriausiai ir universitetai, kiti ir kolegijos. Penkios Kauno kolegijos vertybės – atsakomybė, profesionalumas, atvirumas, pagarba ir bendruomeniškumas. Kuri iš penkių jums yra svarbiausia? Visos labai svarbios, atvirumas svarbiausia. Atvirumas supančiai aplinkai, atvirumas pasauliui. Sakykit, kokią knygą rekomenduotumėt perskaityti kiekvienam jaunam žmogui? Aš rekomenduočiau perskaityti knygą, kurią tiesiog turiu ir norėčiau parodyti. Vienas žmogaus kelias. Tai knyga, alegorinis romanas apie tai, kaip nepasiklysti karjeros džiunglėse, puoselėti savo asmeninės ir bendrasias vertybės. Koks žmogus jūs labiausiai įkvepia? Jeigu mes kalbame apie mūsų Kauno kolegiją, tai labiausiai mane įkvepia mūsų direktorius, Paulius Butrušaitis. Na ir 3 trumpi jūsų palinkėjimai medicinos fakulteto pirmakursiams. Pirmas palinkėjimas būti siekti vieno iš svarbiausių jūsų tikslų – įgyti žinias ir gebėjimus reikalingus savo profesijai. Antra, linkiu laisvalaikio, laiko, prasmingo, įdomaus, kūrybingo, puoselėjant bendrasias ir asmenės vertybės. Ir trečia, gražios sėkmės, kopiant laiptais išminties kryptimi. Ačiū Jums labai. Ačiū.